Audrius Bačiulis. Algis Ramanauskas. Sveiki. Pradėsim klausimų atsakymų laido nuo to, kad paprašysime, kas nors iš jūsų, jeigu gali, padovanokit iš tam behemotui maikę. XXXXXXL, nes jau kelinta laida. Čia ne dėl to, kad tu tingėtum, dėl to, kad karantinas ir neįmatomis yra drūvų. Ne, čia iš unikaičiai dalies. Algis iš tikrųjų yra teisus, kadangi pirmas dalykas, pas visus nykštukai vagia kojinės, visi kaip žino. Ja. Pas mane nykštukai vagia mėgstinius. Per šitą pusmetį pas mane prapuolė lygiai trys mėgstinės, kuriuos aš rengdavau į laidą, liko tik tai šitas vienas. Tu čia rūsėsi pas mane ir netiesiogiai kaltinai mane, kad aš pavogiau. Nu, buvo. Gerai, pas mane namuose nėra, tai kur dingo? Čia pusiau jaukais, pusiau rimtai, jeigu kas nors turi didelį gražą mėgstinį su vaivorykštės vėliava ant jo ar panašiai, tai padavinokit Audriui. Gerai, klausimą atsakymai. Jūs aišku puikiai suprantat, kad visus nesakysim, kad kai kurie klausimai kartojasi, galit savo klausimą išgirsti kitaip užduotą. Kita formuluotė. Ir kai kurie klausimai, kaip, pavyzdžiui, Zigmanto klausimas, jis skamba taip, sveiki, klausimas baigtas, tai jos atsakyta nebus, nebent tik sveikas Zigmantai. Gerai, pradėm, Vytis, iš eilės, jeigu netilps jūsų klausimas į laidą, tai automatiškai persimės po savaitės. Vytis, apie veganišką mitybą judėjimą. Šiuo metu jis minimas visur tiek Netflix dokumentikose, kaip sveikas gyvenimo būdas ir tinkantis sportininkams Oskaro apdovanojimų kalbose mokslinėse straipsniuose. Būtų įdomu išgirsti arba kad būtų pasikapstoma šią temą giliau ir pateikti komentarai. Na, aš tikrai nesikapstysiu veganizmą, tačiau man susidarė stiprus įspūdis, kad iš paprasto mėsos nevalgymo, kuo šiaip jau tai vegetarinis, tas maitinimas visais laikais egzistavo, čia ne šių dienų išmyslėjimas. Tiesiog žmonės nevalgė mėsos ir niekniso niekam proto. Dabar veganizmas tai tapo viena iš tų politinės kairės arba leftizmo atmainų, kokiais tapo ir gejizmas, tai yra tas LGBT judėjimas. Ir, nu, ne visą apimtim, dalim. Ne, nu dalim, bet tai jau darosi to, nes dabar veganai jau tampa agresyvūs. Ta prasme, jie, anksčiau jie tiesiog nevalgė mėsos ir viskas. Istorija apie veganą. Nu. Veganas Geitas, lėktuvų, jau to išskris lėktuvas, jis vos spėja ir jo prašo dokumentų ir jis sako, ne, aš nežinau, aš tik norėjau pasakyti, kad aš veganas. A, nu taip, nes dabar visiškai standartinis dalykas pasidarė, jog bet kurioje Facebook'o diskusijoje, tarkim, apie mėsą, mėsos kepimą, dar kažką, tai būtinai iššoks koks nors veganas ar veganė ir pradės ten aiškinti, kad gyvuliukai žudomi, kad valgomi lavonieną, dar kažkas, tai, na, tarsi, tai jau yra kultas tam tikras. Žmonės yra, bent jau dalis jų yra klanktėliai. Bet to nepamirškim, kad Hitleris buvo vegetaras. Na, tai čia jau. Gerai, čia jau, okay. Edvardas Tumonės, sveiki, ant kiek yra čia jau rimtas klausimas, kiek yra realus antrasis pilietinis karas JAV? Aš galiu pasakyti, kad demokratai dabar daro viską, kad jisai kiltų. Tai yra sąmoningai erzinama ir dusinama ir prievartaujama tiek fiziškai, tiek psichologiškai dešinėjai ir balsavusiai už Trumpą. Kad kaip jie išsilaiko, nepradėjo tiesiog smurtinio atsako, tai sunku sugalvoti. Aišku, didelė dalim tai yra todėl, kad nu, apskritai dešinėjai yra labiau sveiko proto ir labiau santūrus, jie tiesiog, na, jie nėra fanatikais savo visose veiksmuose. Čia aš eilinį kartą pakartoju skaityti Jonathano Haito Right Out Mind, tai turėtų būti iš vis parankinė knyga šiais laikais. Jos neskaičius ir bent jau antrosios pusės neperskaičius, kuris aiškina skirtumus tarp leftistų ir dešiniųjų mąstysenos, na tiesiog suvokti, kas šiais laikais darosi, nu, neįmanoma, prašiausiai. Ir kitas dalykas, kad dešinėje Amerikoje jie taip tik į Trumpą. O Trumpas, jisai neįkelia karo vėliavą, atviršiai jisai kalba apie na, politinį pasipriešinimą, čia žiūrėsim, ką jisai išnekės, čia berods kitą savaitę jisai kalbės Respublikonų konferencijoje didžiojoje ir visi tikisi, kad jisai paskelbs kokios nors, ar tai politinį judėjimą naują, ar tai naują kryptį, ar dar kažką, tai to, kad žiūrėsim, bet pagal tai, kaip visas dabartinis establishmentas puola, ten sudarinėja sąrašus, meta žmonės iš darbo dėl jų pažiūrų, įvedinėja cenzūrą aukštosiose mokyklose, Holivude, visur kitur. Na, tai yra, dabar jau. Iškaltis apie Holivudą parašė. Jo, tai ne vien Holivude, dabar yra Europos kino studijos, tas pats velnis perina, aš kaip tik šiandien Twitterio jos tai mačiau tekstą apie tai, tiesiog neskaičiau, nes ir taip žinau, kas ten bus parašyta. Paskui, dabargi svarbiausias dalykas, kas iš esmės amerikiečiam dešiniesiams visados buvo
kokia valdžia bebūtų, bet pirma ir antra konstitucijos pataisos turi būti šventos. Tai yra žodžio laisvė ir ginklo laisvė. Tai kas padaryta su žodžio laisvė, mes visi matėm, kada, kai Twitteris su Facebook'u pradėjo cenzūruoti ir uždarinėti paskiras, tiesiog Trumpo paskira turbūt buvo grasiausia, kuri nuskambėjo. Tačiau visą šitą laiką nuo tų patiliukais Twitteris ir Facebook'as uždarinėja paskiras kitų dešiniųjų pažiūrų žmonių, įskaitant netgi už tokius nekaltus dalykus, viena Hollywood'o aktorė, Trumpo rėmėja savaime suprantama,